Ir štai, mėlyji, atsėdžiai trečioji pakopui, kvėpavom gilę pranajamą, gyvenimo pranajamą. Ir atėjo labai aiškus vidinis suvokimas, kuo aš turiu pasidalinti ir pasidalinti tiesiog, va dabar atvirai. Tai, kada mes į gyvenimą žiūrim naujai visą laiką, gaunam kažką tai naujo iš gyvenimo, tada mes galim pasižiūrėti iš tos pozicijos, ką mes dabar suvokiam gyvenime, galim pasižiūrėti kaip mokytojai į save tą, kuris anksčiau šito dalyko nesuprato. Todėl gyvenimo peržiūros labai svarbi praktika, sugrįžti į ten, kada aš dar mąsčiau kitaip, kada nesupratau, kada buvau nepilnatvėje, dabar sugrįžti ir sau nesusipratusiam tiesiog nuoširdžiai paaiškinti, perteikti tą išmintį, pažiūrėti į tą situaciją, pamatyti save ir tiesiog atrodo prieini prie savęs ir pasakai, mielasis, nusiramink, viskas gerai, dabar pažiūrėk į situaciją būtent šitaip. Ir tu pamatysi, kaip tai nuostabu, kad nėra nieko, kuo tu turėtum rūpintis. Tiesiog pamatyk truputėlį iš kito kampo. Ir vat savo viduje, kada atlieki šitokią praktiką, štai tada tu pasimokai pats, labiau tu užtvirtini tą naują suvokimą savyje. Ir, kaip sako, mokytojas išmoksta daugiausiai. Kada tu perteiki kažkam tai, kada tu tai nuoširdžiai atiduodi, nes stengiasi pranašumą savo parodyti, o būtent nuoširdžiai atiduodi, tada tai tavyje labai giliai susiformuoja ir tai tampa tavo kasdieninė realybė. Tai labai svarbu, todėl mokinkit save, perduokit savo buvusiam savo naują patirtį. Tai labai svarbu, nes tai labai padeda gyvenime. Ta patirtį įtvirtina, išvysto. Ir tu tada pajunti, kaip gera tavo praeitis iš karto pakeičia tavo ateitį. Kada tu praeityje tampi susivokęs, tuo daugiau tu gauni naujų suvokimų čia, kuriuos tu vėl gali perduoti ir tas ratas sukasi. Ir tai labai veiksminga, labai efektyvu ir aktyviai tai vyksta. Taigi, mokinkit save nuolatos. Ačiū.